Taigi, merginos, kam skambinsime, kam trukdysime? Peyton. Knopa, ką, kokiam Peyton? Geriau paskambinkime trenerį Ebi ir paklauskime, kaip sekasi, kada jie atvyks į sodybą. Taip. O dieve. Diana, tai bloga mintis, nes mes pažįstame trenerę Ebi. Ji yra isteriška moteris. Jei sužinos, iškels pragarą. Paskambink jai. Alio, Ebi, labas. Kas aš esu? Aš esu Maiko mergina. Palikite mano vaikiną ramybėje. Merginas jai isterija. Manai, kad aš esu jo mergina? Ne, tai aš mergina. Tai pabaiga, jie mus nužudys. Merginos, jį nesužinos, kad tai mes, atsipalaiduokite. Gerai, iki, aš tau viską pasakiau. Aš esu Maiko mergina ir nėra tau ką veikti sodyboje. Na, merginos, kam dar skambinsime? Merginos, turime užsakyti bakalėjos, padengti stalą ir viskas bus puiku. Taip, moktau, Maikai, nes atvyksta trenerė Ebi. Taip, džiaugiamės, kad jie atvyksta. Taip, merginos, atvyksta trenerė Ebi ir man bus daug lengviau, jie imsis mergino, o aš visiškai užsimsiu berniukus. Taip, moktau, Maikai, šiuos bukagalvis reikia pauklėti. Jūs teisios, merginos, taigi pats laikas. Žiūrėk, nesvarbu, ar tu mano buvęs, bet aš tau sakau, man nepatinka, kai tau panosim yra karpos. Ką čia veikia jauniklės? Padėk ragelį. Smalkai, kaip mus vadini? Klausykit, jei taip mus vadinsit, vadinsim juos savo buvusiais. Ir mes pasakysime tai, kas mums nepatinka jumise. Kodėl tu pikta? Kam tu skambini? Knopa skambino buvusiam, o Diana trenerį Ebi. Mums tiesiog nuobodu. Taip smagiau. Kodėl tau nuobodu? Taigi tu turi futbolininką vaikiną. Mūsų vaikinai treniruojasi. Klausykit, gal šeisime pasivaikščioti, nes tikrai taip nuobodu. Ir nesinori treniruotis. O pas mus konkursas po vieno mėnesio, turėsime laiko pasiruošti. O, zuikė, šokėjos, aš ieškojau jūsų. Turime jums tikrai puikių naujienų. Pasitraukite nuo telefono būdelės, nes galite nukristi, ką? Trenerė Ebi atvyksta čia, ji bus po vienos valandos, tai šaunu tiesa. Labai šaunu. Kodėl ji čia atvažiuoja, mes jas nekvietėme? Mes bėdoj. Taigi krepšininkai gali pailsėti, o jūs, zuikė, susitvarkykite kambarius. Mūsų kambarys tvarkingas, nes vakar jį tvarkėme. Gražaus pasivaikščiojimo, merginos. Velnius. Merginos, kodėl stovite šventinę nuotaiką, kad vyksta trenerė Ebi? Taigi, merginos, reikia užsakyti piragą. Ebi mėgsta tiramisu. Ebi mėgsta vėžiagyvius. Ebi mėgsta omarus, moktau Maikai, mes prisimename visus Ebi mėgstamiausius dalykus. Geras darbas, merginos, ir aš einu susitikti su Ebi. Ar gerai atrodau? Puikiai, moktau Maikai. Jūs kaip visada nuostabus. Gerai, merginos, aš eisiu. Sėkmės, moktau Maikai. Aš nekenčiu trenerės Ebi labiau nei šokiai zuikių. Aš lygiai taip pat lelę. Aisai, prašau mums du pieno kokteilius. Berniukai šiandien mus vaišina. Aisai, bet be priedų, pigesnį. Klausykit, padarykite įprastą užsakymą ir nedėkit mums nei vienos eilutės, nepridėkite to kito. Neįmanoma pagaminti pieno kokteilio be banano. Aisai, prašau pieno kokteilio su bananu. Gerai, daryk. O man su braškėm, aš noriu vanilinio. Puiku, aš tai padarysiu tuoj pat. Beje, mes turime ledų. Kokių norit paragauti? Šokoladinių. Merginos, šiandien be ledų. Jumsgi po to skaudės gerklės. Gerai. Aš nesergu. Noriu šokoladinių, dvigubos porcijos. Gerai, visoms įdėsiu dvigubos porcijos ledų, nepasigailėsit. Dviguba porcija! Taigi, sveika sodyba. Ebi, labas, Ebi, aš tavęs pasilgau. Puiku, netidarysi vartų? Taip, žinoma, aš paimsiu tavo lagaminą. Duokš čia. Imk. Ebi, kaip viskas sekasi? Kaip viskas? Puiku. O tu nenori papasakoti, kaip tu čia gyveni? Kaip atostogos? Kas ji? Ta prasme. Kas ji? Man irgi smalsu sužinoti, kas ji tokia. Ta, kuri šiandien man paskambino ir pasakė, kad ji tavo mergina. Ebi, kaip mano mergina galėtų tau paskambinti, jeigu tu esi mano mergina? Palauk! Jei ji bus čia, aš nupešiu jos plunksnas. Kam? Ebi, nėra ne vienos merginos su plunksnomis. Kaip puiku, tu gali apsimesti Maikai. Ebi, na palauk. Vaikinai, aš nieko nesuprantu. Ko jūs norite iš manęs? Mes norime tave išmokyti vairuoti. Taip, Ryanai, Dima yra tikras greičio viršytojas, o tu talismanį išmoksi vairuoti, ar tu to nori? Taip, labai noriu, jau taupau automobiliui. Taigi, paaiškinkite, ką turėčiau daryti. Na, aš tau pasakysiu, kas spausti. Pirmiausia, turi sumokėti man. Vairavimo kursai mokami. Palauk, vaikinai, aš nieko nesuprantu. Turiu mokėti už buvimą prie vairo? Taip, bet aš maniau, kad tai nemokama. Gerai, Ryanai, atsitrauk, atėjo mano eilė.
Žinote, vaikinai, aš turėsiu privatų vairuotoją, man nereikės vairuoti mašinos. Talismane. Po velnių, jie atsitraukė nuo kabliuko. Na, nieks nenori mokytis. Na, vaikinai, aš išeinu, baikit. Merginos šiandien labai nepasisekė. Nepasisekė. Paskutinis dalykas, kurio mums reikia, yra trenerė Ebi. Maniau, ji čia neteis, ką daryti? Na, sutvarkyti kambarį. Pff, kas dar? O jeigu jie apsigyvens mūsų kambaryje? Knopa, tu neturėtum sukti tokių minčių galvoje. Taigi, merginos, sakysime trenerė Ebi, kad treniruojamės kiekvieną dieną. Taip, kiekvieną dieną. Turime tik dvi treniruotės per vieną savaitę. Varlės tikrai mus paskus. Po velnių, ką turėtume daryti? Būdama komandos kapitone, sulauksiu geros bausmės. Diana, mes pridengsime tave. Ačiū, merginos, jūs geriausios. Vienas už visus ir visi už vieną. Blondi, trenerė Ebi atvyko. Ir ką tai gerai? Kas čia gero? Ji griežta. Ar ji mūsų trenerė? Mes neturėtume jos bijoti, ji yra zuikių šokėjų trenerė. O jei jie apsigyvens mūsų kambaryje, nenoriu su jie gyventi. Kodėl jūs šaukiat, jie apsigyvens zuikių kambaryje, jie yra jų trenerė. Norėčiau, kad jie čia neapsigyventų. Nustokit būti psichės, eikit nusiprausti po dušu ir nuprauskit čia baimę. Trenerė Ebi, mums nėra problema. Taip, mes nuprausime baimę. Trenerė Ebi, mums nėra problema. Taigi, draugai, kodėl sėdite, dabar atvyks trenerė Ebi ir mes turime ją sutikti su daina. Plačiai šypsotis ir padaryti savo veidus laimingais. Merginos, pasakykite mums, prašau, kodėl turėtume sutikti trenerę Ebi su daina? Ji nėra mūsų trenerė. Tikrai mums to nereikia. Palaikau nevykėlius, paskutinis dalykas, kurio mums reikia dainuoti kokiam nors treneriui. Ką turėtume dainuoti? Atsistokit. Taigi, kai čia atvyks trenerė Ebi, mes dainuosime dainą. Sveiki, trenerė Ebi, mes jūsų pasilgome. Sveiki, trenerė Ebi, laukiame jūsų. Gerai. Užėjik, Ebi. Labą dieną. Sveiki, trenerė Ebi, mes jūsų pasilgome. Sveiki, trenerė Ebi, laukiame jūsų. Ebi, pažiūrėk, kaip visi tavęs laukia. Visi? Kas yra visi? Nematau zuikių šokėjų. Lelė, Jana, kur zuikės? Moktiau, Maikai, kodėl turėtume žinoti? Trenerė Ebi atrodo, kad zuikės šokėjos tikrai nėra patenkintos jūsų atvykimu, bet mes tikrai laimingos. Ir mes laimingos. Taigi, aš tikrai pavargus po kelionės. Taigi, paruoškite man atskirą kambarį, 4 pagalios ir 2 anklodės. Ir, Maikai, parodyk man zuikių šokėjų kambarį. Turiu su jomis pasikalbėti. Ji šiek tiek nervuota, paruošiai kambarį. Taip, 4 pagalvės ir 2 anklodės. Merginos, ar jūs vis dar čia? Mes einam mokti jau Maikai. Taigi, Maikai, kur jos yra? Kas? Tavo mergina. Ebi, tu mano mergina, apie ką tu kalbi? Maikai, šiandien po pietų iš sodybos telefono būdelės. Man paskambino mergina ir ji pasakė, kad galiu tave pamiršti. Ebi, manau, kad tu buvai apgauta ir aš žinau, kas tai padarė. Kas? Tavo mėgstamiausias Jana ir Lelė? Ne, Ebi, bet nepyk, tikriausiai tai buvo zuikės. Tikrai zuikės. Taip ir maniau, kur jos? Antrame aukšte jų kambaryje. Oho, zuikės šokėjos turi bėdų. Kodėl ji čia atvyko? Tokia įžuli, bet tai mokyta Maiko mergina ir zuikių trenerė. Velnas Malka, aš bijau, jaučiu, kad jie ateis čia dabar, jie ateis dabar. Diana, ji neteis, jie eis ir palsės po kelionės. Gal einame ir apsimeskime, kad miegam, jų mūsų nežadins. Taip, mūsų nežadins. Merginas, ko jūs tai bijote, ar jūs ką nors padarėte? Nebijokite, merginas, galiu uždaryti duris, kad niekas čia neįeitų. Vaikinai, jūs nesuprantate, ką mes padarėme. Šiandien paskambinome treneriai Ebi ir pasakėme, kad mokytas Maikas turi kitą merginą. Povelniu, tu neturėjai to daryti. Žinau, bet mes nežinojome, kad jis šiandien atvyks į sodybą. Atsipalaiduokite, ji nesužinos, kad tai tu, bet kas galėjo paskambinti? Ji tikrai žinos, kad skambutis iš telefono būdelės. Ir tik mes skambinam iš telefono būdelės. Ebi, čia yra mergaičių kambarys, ar turėčiau eiti su tavimi? Ne, aš pati. Na, merginos, taip ir toliau laikykitės. Kas ten? Mes išvykstame. Knopa, laikykis, aš laikysiu kumščius. Stop, krepšininkai. Taigi, šokėjos, ar pasiilgot manęs? Taip, labai... Pasiilgo? O kur daina?
Sveika, trenerė Hebi, mes labai džiaugiamės jūs matydami, labai jūs pasilgo. Merginos, atsistokite. Trenerė Hebi, džiaugiamės jūs matydamos. Labai džiaugiamės. Treniruojamės kiekvieną dieną. Savo rezultatus galime parodyti rytoj. O, mano merginos, tokios šaunuolės. Patvirtinu, merginos sunkiai dirbo kaip bitės, kaip vapsvos, kaip nuolankios bitės. Trenerė Hebi, aš sunkiai dirbo kaip bitė, buvau kaip vapsva. O mes kaip vabalai. Merginos, vabalai yra tingus. Romeo taip pasakė. O, jūs mano vapsvos, bitės ir vabalai. O dabar pasakykit, kas šiandien man skambina iš telefono būdelės. Tiesiog pripažink. Ir kas nusprendė man tai pasakyti, kas yra mokto Maiko mergina? Aš ne jums skambinau, aš savo buvusiam, kad priminčiau apie jo karpą panosim. Trenerė, aš jums skambinau, atsiprašau, daugiau to nedarysiu. Diana, gerai, kad pasakei tiesą, aš žinau, kad tai tu. 200 atsispaudimų prieš miegą. Trenerė, bet aš ne berniukas. Tai griežta bausmė. Net krepšininkai nedaro tiek daug atsispaudimų. Taigi, Diana, tu gali viską sugadinti? Turėtum būti už tai atsakinga. Einu nusiprausti, o mano telefonas užfiksuos 200 atsispaudimų. Bet trenerė Ebi, jeigu aš grįšiu ir tu nebūsi padaręs 200 atsispaudimų, gausi 300 atsispaudimų. Ne, aš neištversiu. Žinot ką, aš išeinu iš sodybos. Aš išeinu. Diana, kur tu išeini? Kažkur nežinau, merginos, bet ištverti to neįmanoma. Mažutė, eik. Diana, mes būsim su tavimi. Berniukai? Ne. Ne, mes bijome trenerę Sebi. Tikrai labai bijom. Aš pavargau nuo to Sebi. Tai Ebi yra nesąžininga. Koks čia didelis dalykas, aš pajokavau. Taip, Diana, sutinkam su tavim. Ir mūsų daiktus taip pat sudėk į lagaminą. Merginos, ar tikrai išvykstate iš namų? Na, to kaip mums daryti, ar paliksite mus čia? Mes neįsime tau išeiti. Jeigu jūs neleidžiat mums išeiti, vadinasi, jūs mūsų nemylit. Diana, mes tave mylime, todėl niekur tavęs neleisime. O kaip dėl trenerės Ebi, mes padėsime tau tai išspręsti. Tikrai? Tikrai. Smailikai, atstok nuo Dianos. Nu, pamerginas, neišeikite, mes už jūs pabūsime. Klausyk, čia yra telefonas, gali nufilmuoti? Ne, Romeo, aš nedarysiu 200 atsispaudimų iš principo. Draugai, spauskite like, prenumeruokite kanalą ir laikykit kumščius, kad mano santykiai su trenerė Ebi susitvarkytų. Iki pasimatymo ir visiems ate. Ate. Klausyk, mes turime trenerę Sebi telefoną, gal pažiūrime? Mes išgyvensime. O, mokytas Maikas. O, Ebi.